Mačiau kelis Reddito postus ir nusprendžiau sudėti šį vaizdo įrašą. Nenustebau, kad vis dar kyla klausimų, ar verta naudoti Linuxus kartu su Nvidia. Kaip žinia, juk Linux daugiau draugauja su AMD, bet yra kelios išimtys, ypač šioje vietoje. Pasiklausom. Išklausykite iki galo. Juokinga tai, kad nepaisant to, kaip Nvidia paplitusi prietaisuose, bendrovė iš tikrųjų nerūpi Linux naudotojai ir Nvidia turi labai prastą reputaciją tarp Linux naudotojų, bet be reikalo. Jei ieškosite Reddite, rasite pilną krūvą Reddito istorijų apie kašmarus, kurie sapnuojasi naudojant Nvidia ant Linuxo. Jų nauja tvarkyklė, kuriai prijaučia nemažai Linux naudotojų, nes jie yra atviro kodo, nors ir yra atviro kodo, yra visiškas šlamštas. Jei norite naudoti Nvidia ant Linux, jums reikės instaliuoti uždaro kodo driveris. Jau palengvinau jūsų paiešką, ko reikės ieškoti. Jums reikėtų ieškoti driverių oficialiuose repozitorijuose, kurias siūlo visos distribucijos. Nedidelė tikimybė, kad siunčiantis iš pačios Nvidia teks instaliuoti ranką ir driveriai už rūšį yra labai didelė. O instaliuojant per oficialias repozitorijas, tik vieno paspaudimo klausimas. Ir kadangi yra šimtai Linux distribucijų ir jūs turbūt nežinosite, nuo ko pradėti, tai patarčiau dvi distribucijas naujokams. Tai pirmiausia Pop OS. Pati gamina kompiuterius su Nvidia vaizdo plokštėmis, tai yra didelis privalumas, nes jie siūlo Linux ISO skirtą Nvidia su iškart instaliuotais Nvidia driveriais. Ir Linux Mintas, kiek teko girdėti, automatiškai aptinka Nvidia ir siūlo keletą driverių, arba Nova, arba Proprietary driverius instaliuoti tiesiog vieno mygtuko paspaudimo, bet iš tiesų nėra jokios šiuolaikinės distribucijos, kuri nesiūlytų uždaro kodo Nvidia driveris. Tiesiog pasirink ir naudok. Vienam draugui teko kompiliuoti Nvidia driveris ir šaltinio kodo, nes jis to nežinojo ir todėl sugaišo nemažai laiko. Dabar jau žinote, kad pabandyti naudoti Nvidia ant Linuxų yra verta. Tiesiog pabandykit, susitiksime kitose vaizdo įrašuose.